On objął jedną sferę, to znaczy turystykę religijną i po stronie litewskiej jest więcej miejscowości, akurat od strony granicy do samego Alytusa czy Piwaszuny, więcej kościołów, więcej miejsc do zwiedzenia. My jako partner mniejszy, gmina Puńsk, mamy po swojej stronie kościół w Smolanach wraz z klasztorem i z domem rekolekcyjnym i Puńsk, parafię Puńsk, kościół, delegacja z Puńska wraz z delegacją rejonu Alytus. Całą trasę przebyła i w każdym kościele się modliła. Pirmasis tarptautinis piligrimų kelias Lietuva-Lenkija. Tai yra nauja turizmo rūšis. Tinklapis tai tiesiog kaip gyvas piligrimų kelias, tu juo gali keliauti sėdėdamas namie. Buvo atvažiavę Seinų ir Punsko moksleiviai, 50 žmonių grupė. Ir šiaip po tokių pavienių mažesnėm grupelėm, tai praktiškai nėra savaitės, kad neturėtum. Ir ypač tas stendas žmonės traukia, atvažiuoja, tai jis toks gražus, patrauklus, iškart bėga žiūrėti to stendo. Mūsų kraštuose sakoma, darbas ne vilkas, į mišką nepabėgs. O mes, Lietuvos, Lenkijos ir Rusijos Federacijos Kaliningrado srities kaimynystės programos žmonės, mėgstame perfrazuoti, kaimynas ne vilkas, į mišką nepabėgs. Tad ir darome viską kartu, su humoru, atlaidžiai ir supratingai. Pradėdami nuo mažų dalykų, bet baigdami didžiais laimėjimais. Pirmiausia, savo galvose ir širdyse. Toks tad mūsų bendradarbiavimo kelias. Tiksliau pati jo pradžia. Įgyvendinome 158 projektus ir nelabai norime sustoti. Kaip mes kukliai sakome, apetitas auga be valo.